Tikimės ir šiandienos Tips Gaming, ir šiandien mes žaidžiam su mūsų grupė. Labą dieną. Edas sugrįžo į fortą pagaliau. Bet bloga naujiena, Arnas išėjo. Ne, jisai turi Fortnite, tai žaisi kartais, labai kartais. Kad ištrynėtis? Jis neištrynė. Gerai, tiesiog, Arna jau rytoj matysim, kad žaistų. Tai dabar lipu su Edu. Tai Edu kaip jau ties grįžęs Fortnite'o. Gerai, labai gerai. Biškiai pradėjau gerai žaist, bet vis tiek dar nesu nubas, bet normalus playeris. Nubas. Aiks su savo Dima, aš tavo nebežaisiu. Aš tavo nepavadėjau. Ir Rodas atsirado double pumpai vėl. Aš niekada nedariau, aš iš tikrųjų nedariau tam tavo kompus. Tas tarp dvipekas yra Edu, jis kursi, aš tokio pat aš nuėjau. Bet niekad tokio jis nusipirks visą pilną sezoną, 7 sezoną, tai va. Gal, nekamata. Ne, tu visą nepirksi, tu pirksi tiesiog battle pass. Ma, varam retail row. Jeigu tu būtum nusipirkęs, žinai, vos ne ant pradžios, jo šeštą sezoną jo. Ir ten praeiti kažkur, tai man atrodo, apie 3 savaitės, kai ten buvo dierai, karočiai, free per challenges, 25... Brim. Ką tu tam daužai? Ryta. Tada, tu ten buvo toks, nežinau, ten glitchas ar kas buvo, bet galiai, aš tai dasikiau va taip savo... Manio... Kiek daug žmonių ir aš neturiu gėlą. Tave gauda! Ko čia tas langs? Prie ko langs? Aš kiek žinių? Čia vėl nelagin. Kokiu savo čia tu? Ta nelagin? Ne. Kodėl nelaga va? Man pats nebuvo. Jesus. Čia pilna žmonių buvo. Paskaitim puiku. Man visai puiku reikėtų. Baik mano greut, aš bandau iki tiesą, nai vis turnas. Negans jau. O, yes. Daug man jar puiku. Reikėtų žmogu. Aš neturėjamo, tai savo. Kultas. Pirmin, biškiu, aš po žmonės. Mais? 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 Дефолтас! Типа кексо! Усмокинул! Маня усмокинул, Севен! Окей! Эй, че? Отарги! Курсир! Крейджу, даба, вари, мать, не! Ой, сау, дефолты! А я что, дефолты? Эдой, не! Neimt naują pompą dėl manęs. Ašai, nekiam čia. Neimt naują pompą dėl manęs. O, žmonės. Na ką? Žmonės. Hell no! Oh, hell no. Tau tiek mažai laifų. Kodėl tu bėgi iš karto liūtin? Tau reik man padėti. Tu mirės. Ne, aš tavo galvoju. Varyk kelią. Tai buvo, kad aš išprotėjau.
Jo, tai išprotėjęs. Eik iš mano galvos. Eik ne į tą pusę, jei nori žmonių. Aš nenoriu žmonių. Aš noriu žmonių. Na. Eik pa žmoną. Na. Eik pa žmoną. Ne. Dabar. Ne. Dabar. Ne. Dabar. Ne. Dabar. Ne. Aaaa. Dabar. Ne. Taip. You're not my dad. Okay. Čia yra mašumo. Drugs. Jo, tau čia drugi, jo, neblogi, neblogi. Ne? Kas čia yra, kodėl man? Tau lagin? Biškutį va taip. O kas tau yra? Kas tau su to kompo mane dain? Man pirmą kartą... Žmonės. Hėlų! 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 You have to. Pasiam blue barstą. Ai, nu, blue. Žmogus atein labai greitai. Šalia tada galim sakyti. Jo. Labai blogai padėjai trapą. Įda be tave nužudysio, jisai po to mirs nuo tavo trapą. Man taip atrodo. Tu gerai. Blue pumpas! Ai, ne, čia Silenceris. Kam tu paimi jį? Patikrinsiu, ar galim daug pumpas. Aiškiai. Ne, Dima, tu su juo nemoki žaisti. O, va čia. Tai nemoki, tu mamės ginklas. Aha, haik, tu melagi, tave tuoj nusnypins. Kaip galėtai jėmi daiktas ir išmė. Žiūrėk, aš visai ilgok nežadžiu fortą, tik su tai vakar nepažiūrėjau. Aha, melagi. Tai aš jums tai. Aik tu, melagi. Gen, su toje lošti šiaip nelabai jau lošti. Ne. Tai kur tas jėmės ko buvo? Tu jį nužadį. Ne, aš jį nužadį. Du kilai nužadį. Aš turiu trys. Tu turi du. Aš turiu du, tu turi. Du. Aš žiūrėjau tam... Va, kada tu spėjai du nužudyti? Ką? Kada tu spėjai du nužudyti? Ooo. Nio! Nu, tačiau! Au, au, tave kilim. Tave kilima. Kup! Tave kilima. Au, kurma. Bugim. Na, riparu, riparu. Ai, ai, ai. Ripa, ne? Aš pasieksiu kitą statipaką. Aš pasieksiu gal iki V-Bucks. Iha, greičiau ready, ja pip pip. Trararatata, na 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 na. Tin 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 tire tire. Aš įgrinai tą šokio mokyklą įdariu. Pump ar nickel tas daro mokyklą. Tin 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 tiri. Pašok. Tik turi. Tin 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 tiri tiri. Mes per šitą video bandysim laimėti kaip profai. Jei. Nesam profai. A mes galim laimėti? Ne, ne, galim. Galim. Gal ar galim? Su manim galimybė yra. A su manim yra į galimybę, ne? Gal. Tu neblogai snaipinu, man atrodo. Aš gerai snaipinu ir aš gerai su jai geru. Aš jau buvo į gerą snaipinu, aš tai žinau. Lendinamės pleasant, arba dusty pleasant, dusty pleasant. Oi, tilted. Nu aš. Pleasant. Ne, tilted. Einam, tilt. Good luck. Man reikės džiaugdžiaugą išgerti.
Tai, jeigu rasiu, džiaugiu, džiaugiu, džiaugiu. A tau reikia, nes turiu, matau, šimtą HP, tai tau nereikia. Nu, čia man dusiu. A man galvai nėra su campfire'u. Aš sudosiu campfire'u, jeigu rasiu. Ok. Man džiaugiu. A man reikia, žinai, ko? Ko? Tavęs. What the fuck? Tai jau lampas. Lampas. Ne, neatsirado. O, grenadas. A, vienas čestas. Net kitas. O, oh, nice. Tai visus išbombarduosiu su savo bombardėse. Nebeturiu kukų. Alo, ko tu ten, ką tu vyki ten? Šaudau. Vienai, ne, tau suku, bet pom. Miręs. Ne, aš nemiręs. O, padėtum. Man irgi pagalba, žinok, reikia. Žinau. Pas tave tai full HP. What the fuck? Bet taip, čia veliko. Vat, kur jie randas? Nes aš visą noriu pasimt įtamo. Ir gerų įtamo. Aš turiu tau, mes kitą eisim nuodį. Ma... reikia. Tu žinai, mes kaip toli. Bet ir mane dviejų... Pla, kur tu? Aš prie kok teverė. Oi, kažkas pastatė didelį portą portą. Gerai, ateinu, keturis tūs turiu. Aš turiu du. Jeigu manis nesnuims. O! Vėl! Jį gali atsteiklint, mane šiaip netaip. Man irgi turi problemų, bet... Nu, man didesnis. Atvarau! Aš atvarau! Medkita! Zarova! Medkita, please. Jam du. Ačiū. Ko tu ruoši nebe manis? Padėk. Aš nužudžiau 4 žmonės. Aš nužudžiau 2 žmonės. Ir mane užpuolė sokaris kienas. Edai. Ką? Tu pažiūrėk mano videoką, kai pabaigsiu. Okei. Okay. Pamatysi, kaip aš nuos nužudžiau. Okei. Okay. Kol susai buvo. Aha, patikėjau. Už 200 yra Howl. Tu gali eit nusipirkti ir tu labai tiks ant savo to white. Na, aš jau. Howl. Howl. Suskambiu, kai nežinau. Arns Garant peržiūrės tą video. Čia. Tikėkime. O labas. Tu gražiai. Excuse me. Wow, tu gražiai. Atikė. Atok nuvarė. Čia, gražalė. Battlefield. Čia. Wow.
žalę, aš turiu tavo mėgstamiausią ginklą. Ne, hoj. Varom, ryšėjo. Pamatai Ragnaroką. Gražuolė. Atanku tave full max Ragnaroks, full max Ragnaroks. Pas mane jo. Wow, gražuolė. Žinai, čia yra paėmėti ir aš jį galiu pasakyti. Aš žinau, čia buvo, čia challenge'us. Aš, man nebuvo, nes aš tu buvo. Vykli challenge'ai. Didli, didli, su pionimu belenkai pošinysu, nes belenkiek žmonių ten buvo. Aišku. Gerai, formai turi savo servisų. Aik, čia kur yra, aik, čia kur yra. Aš šeriu. Tabu. Nu. Buvo. Aš ką gerą. Gerai. Mano pompas, mano pompas, mano pompas. Ne. Dona mano. Nedai. Minedai. Nu, aš vis kenčiu, baik. Galiu. Dok, aš noriu užlip. Nu, aš noriu užlip. Nu, aš noriu užlip. Nu, gerai, ei. Tada baigi nubreikia, nu, aš vis kenčiu. Čia ne. Jiem kaip mėnį šilą, greičiau. Šona? Ha? Netoli mūsų gerai pusėj bus čiavelis. Manas yra toksai Ragnaroks full meseris. Va čia mane nužudė praeitą raundą kažkokie defaultai į... Bėgam, bėgam, bėgam. Ačiūs. Čia, čia daug ammo boksų atidarytų. Žmogus. Aaaa. Viršui žmogus. Kur žmogus? Viršui, va ten su sraideris. Aš jį mačiau, ne papra, žiūrėjau game. Wow, padėsom? Wow. Dima? Ką? Ką tom? Ne, tom. You baby Ragnarok. Let's do it again. Oh no, maybe let's go Team Rumble. No. Okay. Let's go. Dos. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Man reik dar 3 čestus susorčiant ir gausiu vieną misiją. Jaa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 a
Invite to party, invite. Help me. Invite and party. Hello, dragon. Посмотрим наш видео, да? Hello, and we are doing a video. So, do you want to be in it? Да, я не тексту горку видео. Я. Посмотри, как. Hello. We are doing a video. Do you want to be in the video? Jesus. Maybe yes, maybe no. Tell me. Just ready your game. Ка! Алло. Гали тасяк. Лабас, нори бут видео, мы даром видео, лол. Гали ишмейси шпарти. Аш не гали я ишмейси шпарти. Тайп гали. Ютуба история, буду жюри та видео, бет шенен видео со гурку игра. Я, бейби, я. Я. Не. Спасибо, бешкути, планешне Рагнарока. А? Спасибо, бешкути, кистока Рагнарока, когда ты не будешь тебе не пошёл. Вау. Дефолт Рагнарок. Посмотри, не жалко.
Mes tai pas pirms tą telpakos. Wow. Tas telpaks yra mano ir Edo pirmas skinas. Nu, gal Edo ir paskutinį, nežinau. O labas. Ok. Ne. Labas. Ne, vėl gal pedofilas. Labas. Atstok dabar. Labas. Atstok. Aš turiu ginklą. Mes šitos. Wow, you killed your teammate. Congratulations. Let's go, tilt ego. Go, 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 go,
Be ką žinau. You're not in my household. Fuck. Supranti, mane vos nenušovė. Jo, mane širdėjai. Pataikiau! Please, ateik čia, please. Ir sėdima. Adai, please. Čia veri, kur aš nužudžiau nuknokino su klundžeriu. Edai! Einu. Plys! Edai! Einu. Patiek! Einu. Help! Where are you? You're there. Atei, plys! Kuri, randa? Tu sugaudi! Grįčiu, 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 grįčiu. Kaip laifo? Kiem? Tik nepanės kūnus. Ar tu turi healą bagų? Aš... Ką turi? Ir jeigu tu norėsi, galėsi nuvaryti lunchkado apie. Gerai, tai vėlis, kur aš nužudžiu myrė. Aha. Tas mane nušovė, aš esu lunchiris, jau patakė. Turim tai? Aha. Jau vėl noob. Ne noobs buvo, aš da. Skillą turėjo. O, prisigandau. Pasigykit, va. Eik, čia stas yra. Kur? Nu, ten tiesiai. Laukia tavęs. Double barrier. Aš tos du čiūvus, kur aš nužudžiau, buvo nužudę ką tik su to. Double barrier. Aš turiu minėlą teką. Turiu, žiūrėk, teką. Kurio nori? Šitą, šitą, ar šitą? Ne vieną aš turiu savo. Ne, nori šitą? Jau. Ok. Tada aš pasiliksiu šitą ar šitą... Tu, ką tu pasiimi 3 šalūnus? A? Tu pasiimi 3 šalūnus. Jo, pasigydik tada. Andar... Uuuu, čia kiek liūto. Uuuu, tie mėlins teka. Ai, tas čiverės, kur nužudžiau, reiškia, jis jau pačiu nuskaudžia. Ir prieš šokų įgrinėdų. Šešiasi. Au, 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 edai, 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 bėk iš ten. Aš netyčia fart bombą paleidu. Tu, tu ne pats paleidai? Fart bombą paleidu. Tu pats paleidai. Fartu. Edai, kito pratu reikia. Look at my setup. Medkit for me or for you. For me. Abo nu pasiliekamės kitą. Jink bendeizdėm. Aš turiu 80 HP. O, ai, ar nusitirbu daugiau. Gerai, nešti. Oi. Čiuvelis, pilva, netas pietų. Girdė. O, mini, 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 mini. Oi, heiti. Great mini, išgerk mini. A kažkas čia atvara.
Turiu sniperį. Kur tu randiesi, kažkas atein, bėgu vėl. Ah, čia tu? Numečiu aš. Kur čia randas tos? Čia kažkas viršui. Tiesiog bėg. Wow! Kur? Čia, kur laiptai? Aš tu savo Dimas nekinti. Kur? Kur jie tu nelaiškai? Aš ką, rimtai ką tik pasaulis. Tėjau. Tėjau, mes gauname ir dar vieną. Kodėl čia dabar tie PlayStation only news on? Nežinau. Bet mes turim laimėję Dimą šiam video. Šiam video. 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 Oh, come on, just... Yay! He left the party, but I didn't kick to him. Yeah. Aš sportą visai gana nežaidžiu taip labai, tai dar neturiu full vilką. Wow, what the heck? Wow, o kaip man to atrodo? Dima, eik į lokerius, ane? Kur eiti? Ir nu, į lokerius ir hot marat ir vien spaudinė kiksą. Nespėjai. Kaip gaunas, keistai. Jis ore flautin, man taip atrodo. Ne, bet įmama. Jis kūnis atsitika, ne, bet įmama. O tu pajungi skuodus? Ne, aš esu tas, kur... Ką vienėjim, kaip man? Čia tu! Po, yes! Man buvo atrodo, aš tikrai geriau atrodo negu jau. A, varam tiltai, nepleasant. Nes jis atrodo, nes jos draugai. Žinai, kodėl man skuodai labiau patinka? Žinai, kada? Eik į pleasant. Žinai, kada? Nežinau. Nes aš galiu daugiau kilų, nei keturis. Lama. Lama tai. Jo, va čia prie mano dabar. O ne, jis tas žmogus man leidinos. Mike. Lama. Tu geriau pasimtum liūt, jis ten jau kažkas ateina geriau nei. Ten tu čiveliu. Varyk čia kur aš, čia matau kažką nelio. O, davai, tu tas sieksi. Ne, čia nėra, čia mano bums. Kas čia atėjo į mano namą? Gerai, akinės su grafikais. Aš mačiau, aš turiu mėlyną pampą ir mėlyną SMG. Tada kažkas turėtų būti man kaip atrodo. Gal dabar nelabai? Nesu daug kaip iškai. Dima, tavo koms toks įlėjus. Ką? Tavo koms toks įlėjus. Mano koms įlėjus. Ai, jis tu nelaigi. Aš nemalauju. Ai, kto. Visi tavo subscriberi gali važinės tas tavo kompiuterį įlėjus. Galėsiu kur? Ką? Galėsiu. Ne, hoj. Kažkas tokio. Wow! Dima, padėsi? O, oh, nice! Kur jie tokiam? Defaultas. Rimtai, tave nukilama, defaultas. Hell no! Bye bye. Nika, tai mes yra anšiau rytuolė, tai tiesiog. Kuris randas iš viso? Nežinau, palyginome šią. Oi, aš netyčia ją pareport. Ką pareportinai? Ne, tu, mūsų teammate'as yra kažkur toli nuo mapą, jis kažkokį glitšą daro. Hei, jis hakeris, eina savo.
Reikėjo jį paaiportinti. Duosą padaryk šį kartą. Bandysim. Na va. Ready. No. No. Yes. No. Yes. Kodėl aš atėjau to no? Aš ten dar spaudžiau ready. Tu yra antrai. Tai. Nu bandykim Viktorio Royalą ar Fantomo, da? Pats. Kažkoks tai čia Tobias, aš jį užmutinsiu, nes jisai vien kalba ir kalba kažkokius indiškus. T-Series jis yra... Adaptoreisis? Let's go, tilti. Ne, plėsim varam, Dima. Dima varam plėsim. Okay, oh, hell yeah. Oh hell, ai, tau, taigi gali į Pleasant Parkai, tau nebereikėsi tą čiangčiangčią. Aš buvau tą čiangčią, tada aš norėtų varyti. No, tai va. Geriau, kartu varai. Ne. Gerai, į Pleasant Parką nieks nevaro, man visas Pleasant Parks, man. Ne. Taip, nu gerai dabar su tavim. Nes tu pažiūrėjau, nulį žmonių varo. Gerai, jūsų tu. Bet žinu, gal čia būt enink. Jėzus, tas yra... Kam balioną, nori vieną? Jordi, do you want a balloon? Hello, Jordi, do you want a balloon? Want a balloon? Come on, Jordi. Mes tik tai dviesi. Tu ką rimtai? Pleasant Parke. Ai, kur tau. Pala, pažiūrėsiu, galim tavo kompiu. A? Negalim tavo kompiu. Ne, tai aš užėjau. Coca-Cola. Taip. Boom. Kultas. Bap. Bap, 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 bap. Ant 4 minučių varysim. Tai bus 4 minutės. Parysim ir žinoma. Atau čia yra baigti. Tu matai, kiek aš šildą turiu? Nors. Ok. Nors. Kas liūtina, jie? Na, aš liūtinu. Žmogus, žmogus! Priešas? Ja. Pažiūrėk mane. Hello, Georgie. No. Mano mams! Kažkas kūna kačkė! Голден на кашке. А? О, я у голден на кашке. Паро. Не. Ну паро, знай ему. Гарри, ну икам то, ну икам то кяуча. Гарри, ва. Кот еме. Не бьё. О, жерем ты. Посмотри. Как то, сай. А? Elzas, man, prašau, aš dabar žiūri pagerėjau ant tą mūsų, ant maudą su to ginklo. Čia mano prašau. O, epic. Aš rūdų epic formas, nori? Ką tokia? Epic forma, iki. Aš turiu golden. Galim keisti. Ne. O, you're not friendly at all. I will remember that. Turiu palangėlį. Edas will remember that. I will remember that. I'm seriously. I will remember that. Because you didn't listen to me. So. Yeah.
Dar 2 minutės yra. Double pam. Oda. Kaip čia daug tam įmonti melinų? Tai čia nėra baltų. Tai yra baltų. Nėra baltų ginklų. Yra. Nėra. Tai šiandien yra kaip baltas ginklas. Tu... Matau epic vending mašiną. Kas jame? Kas jame? Vame. Už brika yra heavy sniper. Aš turiu boltą tai. A? Aš turiu boltą tai. Ate... A? Turi? Bolt action'o? Noriu kažką mainyti. Už ką? Už assault rifle, tokį suskaupą. Ooo, you're the worst. I will remember that. I will remember you. Nu, no, aš nepaimu. Tai oi, tavo šiame palyginu. Nelyginu. Million something's čia, nori? Nori. O čia vidu yra. Prisiminsiu. Žinok, aš nepamiršiu. Tikrai aš nepamiršiu. Edas will remember. Yes. Aš lošiu devalkom, bet... I will remember that. And I will not play with you ever again. I'm raging. I'm the rage monster from... I'm raging. I'm the rage monster from... Oh, come on, I cannot... I'm the raging monster. No, I cannot talk, so... The raging monster is... Yo. Are you sure? Yes. Please stop. Listen. Ah, for your money! Folks! Yes! Kill him! Ai, žinai, kada ir lėtai leidėsi? A, tu žinai? Ne. Ne, žinai, kada tu nežinai? Matau žmonės. Nusirinu kažkieno kilo. Remtai, kur tu randėjo? Blom! Mai Ai, nice. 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 Edai? I will try to not die. Jis yra ant stogelė. I know. Visi! Wow! Wow, tu gavai kilą, Josu. Aš turiu 2 kilus, matai kas aš prof. Aš turiu 0. Turiu daug. Matai, koks aš profs. Iiii. Laukiu season 7. Iiii. Ajo, kas pakomentuokit, kas nori kartu žaisti Fortnite'ą su mane mezima levek. Uuuu. Pliamba, kažką nenu mūkinės aus garo.
Kas norės žaisti kartu su manim, tas pakomentuokime žaisti. Ne, Tobias. Tobias, please give me the grenade launcher. Mes žaisim. Mes žaisim. Ooooooo. Kur jie randa? Dėl to. Give me the grenade launcher. I really need this. Air. Ne, buvok mano kelu šis ar gerai. I need the grenade launcher. Šaudi. Kur tu tau mano kilo vagi? Už tavęs. Tu už manęs. Gerai, nebe už tavęs. Už manęs, padėk. Kur tu? Tu nesi. Gerai pa... Kaip aš tavęs nenužudžiau, mirk! Aš tavęs nežudimą, kur tu man jės? Laginus naipins. Aha, malagis. Malagis, gamba. Aš taip pablogėjau naipins. Eik tu savo, duok man savo snaiperį, nes aš žiūrėjau gerai, žinai, garant snaiperis. Aš pradėjau savo skilų snaiperį. O koks viskas? Polo. Polo viskas. Jūs jį dirbau. Kur jis randa? Laipo, aš turėjau 100. Šiupi, rūpi. Žiūrėšūpi. Dima, mes nelaimės. Ką, tikrai? Jo. Kiek pas mūnas skilų, kiek pas jau. Mes laimėsim. Vau, aš ką tik vos nenukėlinau, kažkas mano pavogė kilą. Ar tai tik ne tu? Aš nusnaipinu kažką. Tai gal tu, what? Mane nukėlina iš oro, kai jis skrydo. Dima, ateinu pas tave, duok savo snaiperį. Davai, duok, davai. Kur tu randės iš viso? Ai, tu apačioj. Tu turi rocket launcherį? Atgau. Wow. Proskilt, man reikia nužudyti dar du žmonės rocket launcherį. Aš turiu tiek kukludą. Turiu klausimą. Kodėl tu taip lėtai krenti? Kiek daug žmonių. Aš ką tik tiek daug jį nežudžiu. Kur tu tu skrendi lėtų? Lėtų. Tu tas pasiūlas. Aš vienai bandau ražint pasiūlas, bet jis dabar visas kilos mano atimsi. Aš čia vėlį vėlį, kiek sauna, kad man turi nežudžiu. A? Aš belink kiek čiūrų, žinok, kad man turiu nužudėjau. Tu rimtai kiek? 5-4. Tu rimtai? Nu, man polė visi. Nebėjai tos... Kažkui tyriniai polo. Palaukėjau. Tas pats čiūras vėl. Kiek tu nužudėjau? O 10 kilo turi. O, labai dėl. Jo, tu neger sniperas. Eikšiai. Jūs ką, rimtai čia? Žinai, su assault rifle or gal ir esu ger sniperas. O ką sakė, kad su boks? A? O ką sakė, kad su boks sniperas?
Eik tu savo, ko daugiau reikia pasakyti. Man reikia išmokti. Reload greičiau. A, va, gerai. Aš jau visų raikų nemo. Mano mėgstamiausias skins. Viskas eina revendžiai. Ain? Pak. Dar 15 turi. Nedaug iškai. Kuriuo man Wow! Ah, clean! Oh, aš gau quadriple launcher. Nice. Quad launcher. Oh, launcher, tada, aš atsuką. Oh, that's lame, man. Adai, dabar tik tai nekėlai tu. Ha? Tu tik vieną kėlą turi. Mano problema, gerai. Kiek tu turi? 12. Aš nors padedu, gerai, ne kaip tu. Aš visų tankinu hitus, ne kaip tu. Oi. Tu nieko nematėjai, Aš tikrai savęs nesusprogdinu. Tai kam tu tai pasakai? Aš šaudu iš tolą. Vieną kilą. Jei, laimėjom. Jei, Dima, nemokė žaisti. 13 kilo, tikrai. Nemokė žaisti. Šitą modę, viena kaip jį, gal tą... Baigti video sugadinti. Ready up duos. Ready up, please. Ką? Tu nusipirkai lama bel. Jo, aš jau seniai jau iš tikrųjų. O kaip galima atiduot ant tuos, kad galėčiau gaut biškį V-Bucksų iš savo? Paspaudai settingus, paspaudai tu žmogeliuką. Paspaudai... Ne, gerai žmogeliuką. Parašyta content, limited refund. Paspaudžiu fundalytėjim, paskui tam parinkas. O jeigu aš galiu parduoti savo skiną? Ne, negaliu, žinau, tu jau tiek laiką turi. O jeigu galiu? Negaliu, nes tu jau negu mėnesį turi. O jeigu galiu? Nu, jeigu galiu, nerefundink, yra skinas galiu būti. Suprantys, buvo item shop'e. Vieną kartą. No. Ir nes aš noriu vieną tokį skiną nusipirti, gal refundinti. Nerefundinti, kai galėsiu. Davai, tu turi bilim kokį gerą skiną. Nu, žinau, bet aš galėčiau tada nusipirkti tą Vampire Drift, ar kaip jis ten vadina. No. Tilt it. Let's go, kill some people, la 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 la. Oh, baby.
ir atsiminė, ne, parašykit. Atsiminė, Edai, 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 Edai. Edai. Koks tavo žmonių, koks tas skins labiau patinka? Pride Bonderis ar Dark Bonderis? Dark Bonderis. Jūs irgi pakomentuokit komentaruose. Parašykit, kuris jums skins labiau. Pride Bonderis? Dima, čia leisim. Ar Dark Bonderis? Kokia tu parašyti šiandien? Nes man asmeniškai Dark Bonderis. Man tai dar Wonderis irgi. Ai, kad tu! Bumai. Eik, tu savo, galvoju, čia kažkas kitų. Galvoju, reikės atakuoti savo... ...Elena. Ar tu reikš atgama? Aš dabar turiu visą mėlyną setupą. Mėlyną ejarą, mėlyną shotguną ir mėlyną vištilgą. Aš visą nebau. Targi žmona. Man taip atrodo, kad buvo žmona. Sakiau! Ar čia tu? Ne. Ai, buvo. Aš jas matau, jie mane nepralanda. Ne! Ar tu mane pakelti? Davai, you can do this, boy! Aš argi už nugaros! Aš parduosiu tį pauzą, nes jis neapsimokėjo man. Parduok man parniko, tau bus 700 boksų. Palak, kur čia man reikėjo? Nu, palak, nueini į settingus. Nu? Matai tokio žmogiliuką. Nu, aš tam paspaudžiau. Pats paskutinis. A, nu, aš tam paspaudžiau. Matai content parašyta lifetime refund request. Oi, palauk. Paspaudžiu sumbu tik vė. Pala! Ai va, ai ne, tik turi pumper nickel ir tį pauzą. Tį pauzas... O jeigu aš bumber, tada... Aš man... Pumper nickel gali priduoti. Ir tada galėtum nusipirkti... Ne, negalėsiu. Ne, galėtum nusipirkti halus. Ką aš galėsiu nusipirkti? How? Aš dabar tį pauzą. Submit return. Yes, vieną panaudojau 200 V-Bucks'ų, finally! Edas had V-Bucks. Yeah, boys. Edas pirmą kartą gal V-Bucks. Aš galėsiu nusipirkti squad kicką! Pirksi? Arba Battle Pass tiera! Nepirk! Pirksi! Į Battle Pass'ą kainuo 900 spam. Taigi, pažiūrėk, item shop'e. Kam tau tierai? Aš noriu gaut kitą skiną, jeigu ką, DJ. Tu negausi, jeigu tu nusipirksi tierų. Kaip aš negausiu? Tarai pati Battle Pass'ą nusipirksi. Blemba, sezonas baigės po 7 dienų. Ką? Sezonas baigės tas po savaitės. Man reikia ko greičiau tą juodą vulfą gauti. Ai, jo, čia. A man, aš man neužtenka squad kicką. Man, kiek tu turi V-Box'ų? 1000. Gali man nupirkt Raven Gliderį? Gerai, tai ačiū visi, kad žiūrėsit šitą video, tikiuosi jums patiko, jeigu jūs norite dar video su agurku, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5. Ir jeigu norėsit dar su tapkė pamėginti, tai tiesiog parašykit komentarus arba padėkit laiką. Ačiū, kad visi žiūrėjot. Ok, bye. Dima. Palauk man. Mane leidžia į forsą.
Ne. Gerai, dabar.